Lietuvą. Aš taip nemoku, bet Marius padarys geriau. Bet aš tik pradėsiu. L ir plus jie yra lie. V plus A, U yra bu. V plus A yra va. Mariau, pakartok tu. L ir jie yra lie. Tu ir U yra tu. V ir A yra va. Lie. Tu. Va. Susikipkime už rankų ir dar kartą. Lie. Tu. Va. Lie. Tu. Va. Su švente, brangieji. Ačiū labai.